Sąmoningumas. Vadinama trečia akis. Šiaip tai kaip ir tas centras, kuris laiko pamatymą. Kuris laiko pamatymą vieno ir kito. Vieno ir kito. Vat visą pasaulio įsikūnijimo pamatymą. Pamatymą, kaip mes matom. Kai yra blogai, mes pradedam žinot, kaip norim, kad būtų gerai, ar ne? Kai yra gerai, mes bijom ko? Irgi žinom, kaip būtų blogai. Vat tai sąmoningumas yra gebėjimas matyti tuos dalykus. Matyti realiai ir suprasti. Suprasti pagrindinę mintį. Aš pats. Tik aš pats. Vieną arba kitą darau. Į ką aš sutelkiu dėmesį. Jeigu aš ilgą laiką netelksiu dėmesio į tai, kas man kelia baimę, tiesiog netelksiu dėmesio. Aš aiškiai žinosiu, kad aš galiu pereiti į kitą. Vat pereisiu šitą ir aš pereisiu į kitą. Va čia tas sąmoningumas, tas sveikasis, ta užpildyta naujoji žievė. Ir tada atsiras įprotis. Tas naujas įprotis. 5D žmogaus įprotis. Kai jisai suvokia atsakomybę, suvokia savo gebėjimą kurti, suvokia savo dieviškumą. Jis nebežiūri tik tai, kas jam kenkia, kas kėsinasi jo turtą, kas kėsinasi jo laisvę, jis taip nebegalvoja. 5D žmogus suvokia, kad tai yra tik tai jo iliuzinės baimės. Ir jeigu jis jas matys, jis žingsnis po žingsnio išmoks jas valdyti. Atrodo paprasta, tai tikrai nėra paprasta. Bet kas gali būti svarbiau? Negi svarbiau yra visą gyvenimą, tą žemišką gyvenimą prabijoti, kad kas nors, ko nors tau nepadarytų. Negi smagiau yra tikėtis, kad gal kas nors ateis ir parodys tau, kas yra meilė ir kūryba. Vat tiesiog kelius klausimus savo užduokit. Kas jumyse sukuria tą prisirišimą prie oi, nesidžiaug, kad nereiktų verkti. Tai kas yra čia ir dabar? Čia ir dabar, šiuo metu. Aš ką turiu visą laiką galvoti, oi, kad tik nesidžiaugčiau, kad paskui nereiktų verkti ir aš visą laiką kažkur. Aš visą laiką ne čia. Nes man nėra dabar ko verkti. Man nėra dabar ko bijoti. Aš esu saugi. Aš esu soti. Aš esu sveika. Palauk, tai bet gali būti, nueisi, pasidarysi tyrimus ir gali... Žmonės mano myli. Kaip šitai save pastatyti tokio žaisliuko marionetės vietą? Aš galvoju, kad vis dėlto sąmoningumas, mūsų sąmoningumas, pajėgus mus iškelt. Pajėgus parodyti, kad viską, ką kuri tu pats. Kad viskas, į ką atsigręži ir sutelki dėmesį, yra tavo iniciatyva. Tavo dėmesys duoda energiją į tą dalyką. Jis nukreipia spindulį. Žinot, kai šitą dalyką suvoki pirmą kartą, apima siaubas. Apima siaubas dėl to, kad supranti tą atsakomybę ir pabėginu. Aš prisimenu tą. Aš tiesiog pabėgau. Pabėgau ir sakiau, ne. Yra Dievas, yra angelai, yra hierarchija, kurie turi pasirūpinti, kad man taip nebūtų. Palaukit, man duota laisva valia.
Man duota laisva valia pažinti gyvenime, per gyvenimą, per įsikūnijimą savo baimės. Man duota galimybė nuspręsti, kaip aš mokysiuos. Man visos šitos galimybės duotos Kūrėjo. Aš sukurta pagal jo planą, iš jo sukurta. Ta mano tėviškoji dalis. Kodėl aš turiu būti programuojama? Kodėl aš turiu bijoti kaip visi? Kodėl aš turiu padaryti savo gyvenimą ašarų pakalnę? Vat pagrindiniai klausimai ir jie yra per sąmoningumą. Kodėl aš noriu žiūrėti į tai, ko bijau? Arba net sukurti, kad aš turiu to bijoti? Kodėl aš nežiūriu į tą amžinąją savo dalį, kuri yra nenaikinama, nenaikintina ir niekada nebus sunaikinta? Kodėl aš nežiūriu į savo sielos žvaigždę? Kodėl aš kiekvieną vakarą nepadėkoju jai? Kodėl aš kiekvieną rytą nepabundu su ja? Kodėl aš pabundu ir dairausi, kas mane myli, kam aš reikšminga, kas mane vertina? Ir tada, o tas mane vertina, o tas mane myli. Ir tampu niekam nereikalinga ir niekam nevertinga. Todėl, kad mano iliuzijos yra. Aš taip kuriu, savo realybę kuriu. Tai šį mėnesį mes apie tai. Tai aš nesakau, kad tai kažkoks tai aukštas lygmuo. Tai praėjusių vartus lygmuo. Praėjom visi, kurie išliko. Kurie susirgom, kurie neišgyvenom, kurie nieko tokio. Bus ir bus tų vartų. Čia ir yra Dievo planas – parodyti mums darbus mūsų. Ir dabar yra tas laikas, kai mes juos matom. Nemanau, kad jis blogas. Mes visą laiką, tie, kurie buvom sąmoningi, matėm, ką padarėm ir ką turim. Tai per daug nesureikšminkim šito. Tiesiog sąmoningumą. Sąmoningai, kiekvienas už save. Ir tada pradėsim suprasti, kaip kitam šiuo metu sunku ir paliksim jį ramybėj, nebetasysim jo, oi, tu būk pozityvus, tu dar koks nors būk. Dievuliau brangus, dabar yra jo laikas būti nepozityviam. Pamatyti tą kitą pusę. Ir ne man spręsti, kiek jam tame būtų. Tai visus, kurie išgirdot mane ir supratot, kad per mane galit lengviau kažką suvokti ir kažkokių klausimų man turit. Tai turėsim praktikumą atvirą, kažkur ten pasižiūrėsit, datos neatsimenu. Ir dar plačiau pasikalbėsim apie tą 6 centrą ir apie tai, kaip išmokti būti atsakingu už savo naująją žievę. Iki pasimatymo.